Sveiki, mėlyje. Sveiki, sveiki. Mokiniai, kolegos. Vėl mes iš pačio ryto. Šiandieną jau antradienis. Po 7:15 maždaug. 14 rodo. Temperatūra pas mus. 14 laipsnių. Gaivus oras. Vėl superinis. Tik tai eit, bėgt, judėt. Ir viskas. Ir toliau mokytis. Semti žinių kuo daugiau, kad jūsų darbas pajudėtų greičiau. Kalba eina apie mylinčius fotografiją, dirbančius, užsimančius tai, aš manau, labai svarbu. Taigi, kaip išmokti greičiau fotografuoti? Jeigu tau dega, tu nori ir planuoji, galvoji, eisiu, fotografuosiu šventes. Žodžiu, planuose yra papildomos pajamos. O gal ir pagrindinės pajamos, tau reikia išmokti fotografuoti. Ir išmokti, kiek įmanoma greičiau arba daugiau per trumpą laiką. Ir kaip tai padaryti. Aišku, yra kursai, yra mokymai ir visa kita. Tikrai daug, nemažai, konkurencija gan didelė. Bet paprastai ir to neužtenka. Daug nuo ko priklauso. Priklauso ir nuo mokytojo, priklauso ir nuo mokinio, ką daro, ką veikia ir kaip tai išmokti greičiau. Galima tik tai bendrom jėgom ir rezultate turim daug žinių ir papildomas pajamas darbą einam fotografuoti. Tai kas yra svarbu? Pirma, tai būtų teorija, būtinai kaip be jos. Antra, praktika, tai yra namų darbai, tai kas užduodama reikėtų padaryti. Ir trečia yra pats principas, mėlyje. Tai yra tu bene pats svarbiausias dalykas, pats principas, žinojimas, kaip greičiau išmokti, kaip greičiau suprasti apie tai, ką kalbėjau buvo teorijoje ir kokia buvo atliekama praktika. Taigi, principas yra būtent to, kad tu matytum, kaip yra viskas daroma. Kad tu pamatytum, kaip fotografuojama, kaip nustatoma, kaip susitvarkoma su stresais, kaip susitvarkoma su bet kokiais nustatymais ir taip toliau. Taigi, bene pats svarbiausias yra pats mokymosi principas, pats principas, kaip tai daryti, kad tavo kompozicija būtų teisinga, kad ekspozicija būtų teisinga, kad tu pagaliau aparatą laikytum teisingai, kad tavo nuotraukos nebūtų sujudėjusios, kad tavo nuotraukos būtų, kiek įmanoma, sodresnės, detalesnės, kas svarbu, kad tu turėtum mažiau broko pridaryto, o daugiau gero rezultato, kad tu būtum tikras, kad šventi fotografavęs parsineši žymiai daugiau geresnių nuotraukų, nei kad daug broko ir daug darbo turi atsisėdęs trint rezultate. Matai, kad tau net nelieka to skaičios, apie kurį tarėsi galbūt su klientu. Taigi, mylėjai, pats principas, bene pats svarbiausias. Mes mokytis teorijos galim daug. Daugumai per vieną ausį įeina, per kitą ausį išeina. Ir sudėtinga tai kalbėti, kai jeigu žmogus iš tiesų netydžiai klauso, o dėmesį galima koncentruoti tikrai labai neilgą laiko tarpą. Todėl yra svarbu duoti praktikos, todėl yra svarbu mokyti taip, kad žmogus suprastų patį principą. Kartoju, pats principas, kaip tai daroma. Žymiai pagreitins tavo mokymasi ir turėsi gerą rezultatą. Taigi, mėly, aš irgi visą laiką besimokinčiau, nebūtinai fotografijos rytis, visiškai nebūtinai. Ypač, kai reikia, ką nors apie kompiuteriją, man su šitu reikalu sunkiau, bet aš norėdamas išmokti, ką aš darau, aš visą laiką sakau, ar įmanoma susitikti, kad aš galėčiau pamatyti, kaip tai daroma. Kaip tai daroma pamatyti. Ir jeigu aš pamatau, aš žymiai greičiau suprantu,
patį principą, kodėl tai daroma. Kita kart praktikoje, štai nesenai, sekmadienį mes buvom susitikę, buvau paskelbęs renginuką ir buvom susitikę su žmonėmis, šiek tiek daviau vertės, tai buvo nemokamas susitikimas, tai ir ne pirmas, ir ne paskutinis. Ir tu matai, kaip yra gerai praktika ir kada mokinys mato, dėl ko tu tai darai ir kaip tu tai darai. Žymiai greičiau suprantam, žymiai greičiau daina mokiniui ir rezultate tu gali palyginti, koks buvo kadras tas prieš tai ir po to. Taip? Tai yra labai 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 svarbu. Prisiminkit, pats principas nori greičiau išmokti, tu turi matyti, stengtis pamatyti, kaip dirbama, kas daroma, kaip nustatoma. Jeigu tu teisingai aparatą nustatinėsi, tai yra automatizuosi savo galvoje, kad tau nereiktų galvoti apie nustatymus, tai tu turėsi rezultatą aišku geresnį, todėl kad tokiu atveju tu galvosi apie tai, kaip tau padaryti gražesnį kadrą, kompoziciją, o ne apie tai, kaip jį nustatyti. Automatizuoti savo galvoj tokius dalykus. Kaip tai išmokstama? Per didžiulės treniruotės. Jeigu tu pamatėjai patį principą, supranti, kad tas tavo meistras, mokytas padaro taip, kaip reikia, taip, kaip yra ir tau patinka, tai reiškia, kad ir tu gali tą patį padaryti. Tai nėra raketų mokslas. Ir tai nėra kažkokia fizinė jėga, kurios tau atsikėlus ryte reikia kažką pakelt, padaryti. Tai nėra sportas, kuris tu turi lėkti kaip aš kas rytą. Judėti kiekvieną mielą rytą. Keltis 6 valandą, mankštos, judėjimas, atsispaudimai, pritūpimai, visokie prasitempimai. Ir paskui štai, kaip matot, į miškelį. Su džiaugsmu kaip į darbą. Ten, kur kas paprasčiau, tau reikia matyti. Ir kai tu pamatai, būtent stengtis padaryti taip, kaip padarė tavo mokytis. Supranti? Žiūrėti daugiau, matyti daugiau. Ir žymiai greičiau ateis. Ir tu turėsi rezultatą žymiai greičiau. Taigi, mėlėjai, trumpai, štai buvo tiek. Tai yra pirma teorija, praktika. Visa šita apimantis, tai yra pats principas, kad tu matytum, kaip tai darosi. Sakysi, oho, o kas jau čia mane nori temptis, kas čia su manim nori eit fotografuot, kokį renginį, kas čia mane temsis iš paskos. Sakysi, yra tokių, kurie nenori, kad tu matytum, nenori auginti konkurentų, tai aš manau netiesa. Čia baimė to, dažniausiai, kad tu galvoji apie tai, aha, jeigu man reikės eiti, tai man reiškia reikės greičiausiai susimokėti, ne? Mokėti už tai, už tą žinias, už tą informaciją, ar ne? Ką reiškia? Tai reiškia, kad galvoji dažniausiai tik apie save. Negalvoji, kad tos žinios buvo kažkaip tai uždirbtos, kažkaip tai praleista daug laiko, kad jos kainuoja. Kalba eina apie tai. Ar tu nori išmokti greičiau ir rezultate turėti savo pajamas? Vat, kai tu tai pradėsi galvoti, tada tu suprasi, kad kuo greičiau tu išmoksi, tuo greičiau turėsi savo papildomas pajamas ir galbūt, kad visai geras pajamas ir norėsi dirbti galbūt ant savęs, būti laisvu šiam versle ir nepriklausyti nuo kažko, nedirbti kažkam, o dirbti savo. Mes turim suprasti šitą dalyką. Todėl pabaigai noriu pakviesti, tai jau už savaitės, tai yra pirmadienį, 17 dieną, 18 valandą, jų grupė jau renkasi ir su nauja grupė pradėsim 6 savaičių kursą, 6 temų kursą, kur mokysimės būtent suprasti, kaip greičiau išmokti, kaip geriau aparatą nustatyti, kaip praktiškiau,
kad tau nereikėtų bijoti, stresuoti, kad tu viską žinotum ir turėtum savo galvoje, kodėl taip nustatoma, kodėl reikia taip, o ne taip, kada pasirinkti tai, o ne tai. Štai kur yra pati, turbūt, bene brangiausia, arba pats perliukas, kad tu visą tai suprastum, tai yra, suprastum patį principą. Mėlyje, pirmadienį, 17 dieną, 18 valandą. Va, štai matot, kaip reikia suprast, kai matai, kaip tavo veide dega, ir mes nustatom tą ekspoziciją, ir va, viskas, detalumas puikus. Nedaryk taip, kaip pasielgė irgi per susitikimą. Mes esam, kol nemokam, pasirenkam dažnai kadrą, tu kadrus padarė, prieš ir po, ne? Ir galiausiai pasirenkam tą, kuris atrodytų buvo padarytas prieš, kai tuo tarpu antras jau pataisytas, nustatyta geresnė ekspozicija. Kodėl? Todėl, kad mum kontrastas, spalvų sodrumas, mum visą laiką atrodo, kad ta nuotrauka profesionalesnė. O kad ten, pavyzdžiui, baltas rūbas jau dega, visai nusišvilp, nes net jo nepastebi. Taigi šitą dalyką irgi jums reikia parodyti. Ir kai parodai, tada žmogus supranta, ai, va kas yra, va kodėl. Prantat, pats principas. Taigi, mėlėjai, su jumis buvo jūsų mylimas fotografijos mokytas, būtent jūsų, nes būtent jums aš galiu padėti suprasti patį principą, išmokti greičiau, sužinoti ir pradėti savo verslą, judesį fotografijos link. Mėlėjai, o nuoroda yra prie video, registruotis galima ten, kas negali jungtis prie grupės ir kiekvieną savaitę pirmadieniais kartu mokytis, visą laiką yra pagelbėta kita nuoroda, tie patys kursai video formate, juos galima irgi įsigyti ir taip judėti į priekį. Gerai, mėlėjai, aš jau artėju netoli miškelio, tikiuosi sulaukti jūsų daugiau, į grupę jungtis daugiau ir turėti rezultatus, džiaugtis tuo, ką išmokstate pas mane. Mėlėjai, ate, visiems gero ryto, geros dienos ir iki sėkmės visiems.